pasveikinti savo žaidėjus su geru žaidimu, geru darbu gynyboje. O šiaip tai, ką mes, kaip sakant, dadėjome dar vienas rungtynės mažiausiai, kol kas mažiausiai sezone esame kovojam seriją lygį, o apie žaidimą išnekė, tai šiandien labai padėjo suolas, nes kito laiko buvo kokias 5-6 rungtynės, mes nuo atsarginių turėdavom gal 10 taškų, tai aš kalbu apie puolimą, šiandien turėjome 28 taškus, tai geras rezultatas, buvo labai didelė pagalba, nes mes 5 ar 4 puolime nepatrauksim, o gynybą liko absoliučiai patenkintas, nes pirma tai, ką susitvarkėm su jų greitų puolimu, jie nepelnė taškų, gal net nei vieno nepelnė, tai buvo pagrindas, lengvi taškai, apsitvarkėm, reboundus nepralašėm, šiaip gynybą tenkina. Ar sutiksite, kad šiandien vienas iš pergalės turbūt aspektų buvo tas, kad šono atrodė bent jau, kad žaidėjai patys tikėjo, jo gali laimėti? Nu, galbūt ir taip. Galbūt ir taip, nes mes ganėtinai neblogai pasiruošėm šiai serijai. Ne tai, kad mes ten turėjom šiek tiek anksčiau rungtynės, bet mes aukojom rungtynės su Šiauliais ir po Pasvalio mes neturėjom laisvų dienų, mes dirbom. Kažkiek fiziškai pasikrovom, nes matosi, mes ne, nu, Lukauskas žaidžia 30 minučių, Furmanavičius žaidžia, mes tempiam, tai fizikoje mes neatsiliekame nuo jų, kaip ir. Tai duoda labai daug, manau, nuo to ir pataikymas geresnis būna, ir gintis galim, svarbu, kad gintis galim. Kalbant jau apie puolimą, turbūt vienas iš pagrindinių su ginklų buvo tas varžovų aukštų atakavimas 2-2 situacijose, taip? Taip, nes mes daugiau ginklų kaip ir neturim, jie keičiasi viską, jie stengiasi keisti, mes stengiamės atakuot, kurie keičiasi, šiaip nieko naujo nesugalvosi, visą sezoną taip žaidžia. Apetitas vis tiek spėjo kyla bevalgant, kur yra dar tie momentai, kuriuos norėtume taisyti prieš kitas rungtynes, kovojant galbūt dėl pergalės ir tam? Na, pirmiausia, reikia susigyventi su šita pergalė, pasidaryti normalią analizę ir paskui žiūrėsim. Reikia žiūrėti rungtynės, aš po rungtynių nemėgstu taip iš akės pasakai ten, kas klaidų pridarė, kur ten turime dar dadėti, bet dadėti visą laiką yra kur. Sveikinimai Dzūkijai, labai pelnyta pergalė, daug patyrusių žaidėjų, tą mes akcentavom, tą mes priminėm, kad čia nieks mums nieko pigiai neduos. Tą žinojom, žaidėjai to neužgirdo ir per daug turbūt atvažiavom. Tai nebuvom, mes į rungtynės netvažiavom paprasčiausiai, galiu tą drąsiai sakyti ir pasiėmėm šiandien dėjofą. Ir žaidėjai mūsų pasirodo dar nesupranta mes, kad prasidėjo play-off. Jau pirmosios rungtynės tarsi parodė, kad na, ne viskas šioje serijoje taip lengva, panašu, kad žaidėjai iš to išvadų nepadarė, taip? Ne, pirmos rungtynės aš jokių priekaištų neturiu, mes gynėmės, mes teisingai viską tą skautinimo reporto išmokę buvom ir atkirtinėjom ten, kur turim atkirtinėti. Šiandien mes įėjom į rungtynės su viena koja ir turim už tai susimokėti. Mes nesugebėjom net pražangų padaryti, jie metė per daug pigių taškų, vienintelis matau Arnas pasidarė tas pražangas. Kitiems šiandien tų pražangų nereikėjo daryti, tai čia turbūt mano kaltė yra, kad visas žinutės, kur davėm prieš rungtynės, kur kažkiek turėjom kažkokių adjustmentų tų vadinamų, tiesiog žaidėjai neužgirdo. Ir čia yra ant manęs. Kiek skausmingi buvo ketvirtajame kelinėje tie varžovų pick and roll žaidimai, kuomet atakojame jūsų aukštūgiai? Skausminga buvo nuo pat rungtynių pradžios matyti, kad šiandien yra ne ta intencija. Šiandien yra ne tas ritmas ir šiandien yra ne tas kontaktas, ne tas fiziškumas. Tai tas tęsis visas rungtynės, o kai tokie patyrę žaidėjai jie pajaučia, tai aišku, kiekviena komanda LKL tampa labai pavojinga, ką matome ir kitose ketvirtfinaliuose. Puolime ketvirtajame kelinėje Speedy Smithas, kaip įprasta ėmėsi lyderio vaidmens, čia turbūt vienas iš tų džiugesnių aspektų. Nieko nedžiugina būdų mūsų žaidėjai, tiek ir kiti gynėjai, kad šiandien mes norėjom viską išspręsti patys. Mes nežaidėm kaip komanda, 11 asistų irgi parodo tą faktą, tai šiandien mes norėjom viską išspręsti po vieną ir taip, aš sutinku kartais atakos pabaigoje, tą galima daryti, bet šiandien mes tiesiog praėjome šalia kažkur rungtynių, mūsų čia nebuvo. Iki kitų rungtynių laiko nedaug,
Ką svarbiausia ir ką greičiausia reikėtų ištaisyti iki kito mačo konkrečiai? Gynėjai turi geriau kontroliuoti komandą.